Labas rytas. Noriu pradėdama šiandieną perduoti jums linkėjimus nuo mūsų draugų, nuo bažnyčių iš Sakramento ir iš Stoktono, Kalifornijai. Tai yra Christ Community Church, kur man teko būti dabar 2 savaitės. Ir taip pat Linkolno presbiterijonų bažnyčia, kur man teko tarnauti Dievo žodžiu, ir ten praleidau 2 savaitės su Andriumi ir Aiste Šopom, su jų 2 vaikais. Mes daug praleidom laiko kalbėdami ir tiesiog palaikydami ryšį su broliais sesėm tenais. Ir šią vasarą tikimės vėl sulaukti keletos grupių, kurie atvažiuos čia vasarą mūsų aplankyti. Tai yra žmonės, kurie dažnai paima savo atostogų laiką, paima savo lėšas, iš draugų netgi paprašo tokio palaikymo, sponsoriavimo, atvažiuoja čia, dažniausiai surenka lėšų, taip pat ir mūsų renovacijoms čia pastatui. Tai mums tokia didelė dovana yra. Tai priimkit linkėjimus iš jų. Iš tikrųjų smagu jas buvo pamatyti ir tą draugystę palaikyti. Aš perdavau jūsų linkėjimus, jie mielai jos priėmė su plojimais. Taigi. O Andrius su Aiste yra nuostabus ambasadoriai mūsų bažnyčios. Andrius susidraugavo irgi su daug žmonių tenais, visi, kas vadovauja ten vyrų tarnavime. Ir iš čia kartu su Romanu, su Kestu, Arūnu yra vyrų tarnavimo kaip vadovai mūsų bažnyčiai. Tai džiaugiuosi labai už tas draugystės. Man, kaip pastoriui, labai smagu yra, kad draugystės užsimesga ne tik su manim, nes kai aš važiuoju, tai dažniausiai būnu tas atstovas, atstovauju visą bažnyčią, bet kai vis daugiau ir daugiau žmonių susipažįsta man, tai irgi labai didelis džiaugsmas yra. Kai vasarą komandos atvažiuos, viliuosiu, jūs irgi susidraugausit ir palaikysit ryšį. Va, Šarūnė visada perdada lauk nešėlius, tenais pabūsi kažkiek laiko. Tai va, žodžiu, ta draugystė yra labai brangi. Ir kiek draugyšių mes beturėtumėm su kitais krikščionėmis, kitose šalyse, jis visą laiką duoda labai daug naudos. Kita perspektyva, kita požiūrį į tikėjimą, į Kristų yra naudinga, jeigu jūs susidraugausit, va, ir pas mus ateina, kas yra čia iš LCC studentai atvažiuoja būna, tai nori jisai susidraugauti, vėlgi turi kitokią galbūt patirtį tikėjimą. Tai būkim draugiški su visais tikinčiaisiais įvairiuose bažnyčiose, įvairiuose kontekstuose. Tai tiek linkėjimų jums ir aš labai džiaugiuosi vėl būdamas čia. Vakar buvo smagu pasilinksminti čia Agapės šventai, su visais pasidžiaugti bažnyčios gimtadieniu. O šiandien norėčiau mūsų žvilgsnį nukreipti vieną tokią svarbią temą. Mes kalbam apie persiką ir kokosą, tai apie 2 skirtingas bendruomenės. Mūsų tikslas kaip bažnyčiai, kaip tikintiesiems, tapti panašiais į Jėzų Kristų. Kad mes nebūtumėm panašus į tokią fariziejišką bendruomenę, kuri išoriškai yra vienokie, deklaruoja kažkokius žodžius, išoriškai atrodo viskas ten yra tvarkoj, bet viduje pilni pavydo veidmainystės ir mes kaip krikščionys kartais irgi galim pradėti gyventi tokį tarsi 2 gyvenimą. Ir kad mes negyventojame tokį 2 gyvenimą, mums labai svarbu pažinti Kristų, koks jis iš tiesų yra. Ir šiandien aš noriu pakalbėti apie Dievo žodžio svarbą. Jeigu tu neseniai įsitikintis, tai tau yra labai svarbu užmėgsti draugystę su Kristumi per jo šventą žodį. Dievo žodis, jis kartais baugina žmonės ir jeigu tu neseniai tikėjęsis ir niekada nesiskaitęs švento rašto, tai netgi šiandien, tarkim, aš skaitysiu ištraukas iš švento rašto, mano Biblijai tai yra 1268 puslapis. Vien tai gali išgąsdinti žmogų. 1200 puslapių. Ne visi mėgstam skaityti, aš sakau, esam dabar tokia Facebook 3 eilučių karta arba SMS, žinai,
karta, kur viską stengiamės parašyti per vieną sakinį ir kartais sustoti mums ir įsigilinti Dievo žodį yra pakankamai sudėtinga. Bet jeigu per šį pamokslą man pavyktų mus ir įkvėpti, ir sužadinti norą, galbūt atnaujinti kažkam norą, kažkam uždegti norą, įlysti į Dievo žodį, įsigilinti jį ir pritaikyti, kad jis pakeistų mūsų gyvenimą, tai būtų labai daug. Šitas Dievo žodis yra labai rimtas įrankis pakeisti mūsų požiūrį, mūsų mąstymą ir mūsų veiksmus. Ir kur tas persikas ir kokosas skiriasi, tai yra iš esmės tame, kad pasakysiu pačią pagrindinę pamokslo mintį, kad galima žinoti žodžius ir net mintinai išmokti Biblijos žodžius, bet neleisti jiems pakeisti mūsų vidaus ir mūsų elgesio. Ir tai bus labai kokosiška, ta prasme, išoriška, jeigu tavęs paprašytų, kažkas sakytų, pacituok raštą, tai tu galėtum mintinai galbūt net pateikti eilučių, arba apginti vieną ar kitą teologinį požiūrį. Bet jeigu kas nors paklaustų, kaip tau sekasi palaikyti darnius ilgalaikius santykius, tu sakytum, neturi draugų. Arba tas kvailys, tas mane išdavė, su to iš vis neina susišnekėti, du kartus išsiskyriau. Tai tada reiktų daryti išvadą, kad Dievo žodis tau nedavė jokios naudos. Ir problema greičiausiai būtų ne su Dievu ir ne su šventu raštu, bet jau su tavim, ar ne? Ir kaip pritaikyti tą žodį yra visas mokslas. Ir iš tikrųjų galim Dievo žodį studijuoti visą gyvenimą ir reiktų jį studijuoti. Ir jeigu jūs nepradėjo tos kelionės, galbūt šiandien bus kelionės pradžia. Jeigu tu jau 10 metų tikintis, ar 5, o gal 20, tai tau, manau, vėl ir vėl dažnai reikia susimastyti, kaip tu pritaikai tą žodį, kaip jis veikia tavo gyvenimą, arba koks yra tas procesas. Nes mes esam įpročio tokie kūriniai, mes priprantam prie kažko ir kartais mums, ar tai tradicija, ar tai kažkoks netgi skaitimas gali pavirsti tokiu neveiksmingu, mes priprantam skaityti ir nebeturėti ryšio su pačiu tekstu. Ir kartais Bibliją perskaitom kaip laikraštį. Kas iš jūsų esat skaitę laikraštį 4 kartus? Nebent tai tavo paties straipsnis. Tada tu, gerai pasakiau. Čia tai gerai pasakiau. Bet šiaip, laikraštį mes perskaitom greitai vieną kartą ir paliekam. Šventas raštas negali būti skaitomas atmestinai arba kaip laikraštis. Aš noriu vieną rašto vietą, tokią pavyzdinę, perskaityti, kur yra viena grupė žmonių laikomi tokiais pavyzdiniais žmonėmis. Štai apaštalas Paulius, kuris buvo vienas iš tokių skelbėjų evangelijos pagoniškose kraštuose, kur Biblija nebuvo žinoma, atėjo į Tesaloniką ir 3 šabo dienas nuėjo pasakoti jiems apie Kristų. Ir jie pasakojo žydams sinagogo. Jisai skelbė jiems įrodinėjo, kad Kristus yra Jėzus, kuris buvo nukryžiuotas ir prisikėlė. Ir kai kurie žydai įtikėjo, daug kilmingų tokių pasiturinčių graikų įtikėjo, pagonių, ta prasme, kurie lankėsi, irgi buvo galbūt konvertitai, atsivertę į žydų tikėjimą, bet jie įtikėjo Pauliaus skelbiamą žinę, bet tie, kurie neįtikėjo, labai supyko ant Pauliaus, kad jis skelbė kažką naujo. Ir jie pradėjo persekioti, sukėlė tokias riaušės, tokią minę, ir jie atmetė, ką Paulius kalbėjo, visiškai neįsigilino. Jiems gal užstrigo kažkoks žodis, gal jiems užstrigo paties Pauliaus būdas, jo asmenybė, jo perteikimo būdas. Ir jie net neišgirdo to, ką Paulius skelbė, sukėlė didelės riaušės mieste ir iškilo pavojus Pauliui.
Tai jis iš Tesalonikos perėjo į kitą vietą, į Berėją. Ir čia paštalų darbų 17 skyriuje yra pasakyta apie Berėjus gyventojus taip, 11 eilutė. Sako, tenykščiai pasirodė, esą kilnesni už tesalonikiečius. Jie noriai priėmė žodį ir kasdien tyrinėjo raštus, ar taip esą iš tikrųjų. Štai Tesalonikoje vieni įtikėjo, kiti neįtikėjo, pasipriešino ir pradėjo persekioti Paulių, o Berėjo jie įtikėjo, bet jie patys atsisėdo ir patys norėjo perskaityti ir suprasti, ar yra tiesa skelbiama tai, ką Paulius sako. Ir jie tyrinėjo raštus. Ir yra krikščioniškos organizacijos, kurios moko, kaip studijuoti šventą raštą, vadinas Berėjos grupės. Netgi tuo pačiu pavadinimu pasivadinę. Bet Berėjus gyventojai, jie gilinosi į šventą raštą. Ir aš manau, kad tai labai pavyzdinga tokia savybė jų gyvenime, kad jie patys norėjo suprasti. Ar Dievo žodis tikintiesiams, krikščionims yra autoritetas. Kartais mes gal gerbiam jį mažiau negu netgi kitų religijų atstovai. Kaip musulmonai, tarkim, niekada neleis Koranui palies žemės, laiko jie labai pagarbiai, tai yra Dievo žodis, jie sako, tai yra Dievo žodis. Kartais mes gal per atmestinai žiūrimi Dievo žodį ir nepakankamai pagarbiai. Šiandien ir vertimų įvairiausių yra, ir tų Biblijų, nežinau, kiti turi po 3-4, bet tai yra brangus žodis. Ir jis mums yra autoritetas. Ir aš viliuosi įtikinti tave ir gal tu jau turi tą įsitikinimą, kad Dievo žodis mums yra tarsi veidrodis. Pagal jį mes pasitikrinam, kokie mes esam. Ir štai kita rašto vieta, kurią noriu jums perskaityti. Antras laiškas Timotiejui, 3 skyrius. Apaštalas Paulius rašo jaunam pastoriui, jaunam ganytojui bendruomenės, ir jis kalba apie šventą raštą ir štai ką jis sako. 2 Timotiejui, 3 skyrius, 16 eilutė. Sako, visas raštas yra Dievo įkvėptas ir naudingas mokyti, barti, taisyti, auklėti teisumui, kad Dievo žmogus taptų tobulas, pasiruošęs kiekvienam geram darbui. Žiūrėkite, kokią funkciją atlieka Dievo žodis. Jis yra Dievo įkvėptas, tai yra jisai turi galę, turi jėgą. Ne tik Dievas užrašė tą žodį, bet iš tiesų už Dievo žodžio tų tiesų stovi pats Dievo autoritetas. Dievas, kuris yra kūrėjas visokos regima ir neregima. Jisai tą žodį patvirtina, jeigu jisai duoda kažkokį pažadą, jisai ir įvykdys tą pažadą, tai yra gyvas, veiksmingas žodis. Ir jisai yra naudingas mus pamokyti. Tai kai mes, kaip krikščionys, prieinam prie Dievo žodžio, turim būti nusiteikę pamokymui. Kad Dievo žodis mus pamokys. Tai reiškia, jis pasakys mums tai, ko mes dar nežinome. Jisai mums galbūt suteiks naują požiūrį, naujų žinių, ko mes dar nesam sužinoję. Čia sustočiau trumpai ir pasitikrink, ar nėra tavo gyvenime jau taip, kad prieini prie Dievo žodžio ir net nebeturi tokio lūkesčio, kad Dievo žodis tave pamokys. Man tai būna. Aš esu daug skaitęs šitos Biblijos, Naujojo Testamento, nežinau, kiek kartų esu perskaitęs. Aš kiek beskaitau eilučių Naujajam Testamente, jos man yra naujos. Dabar asmen, nėra nei vienos eilutės, kur čia nauja eilutė. Kaip aš nemačiau. Ne, aš jas visas perskaičiau ir ne vieną kartą. Kai kurias po 20-30 kartų. Man nėra naujų eilučių, bet mano požiūris kartais būna netinkamas. Ir jeigu aš ateinu prie švento rašto ir galvoju, kad jis nieko nepamokys, tai dažniausiai taip ir būna. Ir kai prieini prie žmogaus ir galvoju, ką jis mane gali pamokyti?
Tai net jeigu jis kažką labai protingo pasakytų, tu gali visiškai neprimti to. Sutinkat ar ne su to? Kad gali prieiti prie kokio mokytojo ir sakai, tai kartais net pradedant kokią nors klasę, sako, chemijos mokytoja, jie ten ne viskas tvarkoja. Tai tu ateini jau su tokiu požiūriu, galvo, tuoj mes pažiūrėsim, kur ten kažkas jai pavažiavė yra. Ir tau klausais ir tu žiūri kažko, ne to. Tu ieškai jau nebe tų dalykų. Kartais prie Dievo žodžio mes prieinam, jau galim būti nusiteikę, nieko nebeišmokti, mes jau viską žinom. Nebent dar peržengi tokį kitą lygį, kur galvo, a, jeigu paskaityčiau kokį nors profesorių, komentatorių, kurie pasakytų man naujų daug dalykų, va tada galbūt. Bet neinant dar prie visų kitų įrankių, kaip studijuoti Bibliją, aš noriu bent va šitą požiūrį irgi mūsų tarsi patikrinti. Tu save pasitikrink, aš save pasitikrinu. Ar aš ateidamas esu pasiruošęs, kad raštas mane pamokytų. Nes tai, kas įvyksta, daug kartų man taip yra buvę. Ir daug kas iš jūsų turbūt galit paliūdyti, kad tu skaitai eilutę, kuri jau tau žinoma yra, bet jinai sušviečia tau visai kitom šviesom. Esat patyrę tai, skaičiau tai, bet tai prabyla ir sakai, čia man, aš niekada to nemačiau taip. Žinau, kodėl taip yra? Todėl, kad Biblija ir apskritai krikščionybė yra apreiškimo religija. Tai yra Dievas nusprendė būti pažįstamas. Jis nori apsireikšti ir būti pažįstamas. Jis nori būti pažintas. Tai labai svarbu suprasti. Dievas priešinasi iš didiesim žmogus, kuris prieina prie švento rašto, sako, jis nieko mane nepamokys, aš viską žinau. Tai taip ir bus. Jis greičiausiai nieko ir nesupras. Ir jeigu jis pasikliaus tik savo protu, bet atmes kūrėją ir apreiškimo gali, bus problema. Paulius meldėsi, sako, aš meldžiu, kad jūs gautumėte išminties ir apreiškimo dvasę ir galėtumėt suprasti, kas jums yra dovanota. Varsme, iš tiesų daug dalykų, kuriuos Dievas nori mums perteikti, duotą supratimą, ateina per apraiškimą, kada mūsų protas tarsi širdimi mes pradedam matyti, savo vidumi matyti. Aš nežinau, kaip kitaip išreikšti, bet tiesiog būna, kad tau prašvinta. Ir tu pamatai tai, ko anksčiau nematai. Dar Dievo žodis yra naudingas pabarti. Kas iš jūsų mėgstat būti pabarti? Man patinka kartais pabarti kitus. Šeimoje tai labai gerai matosi. Žmona moku barti, aš vaikus labai moku barti. Nes aš turiu valdžią vaikams, turiu ir atsakomybę. Bet daug lengviau kitą pabarti ir parodyti kitam, kas yra netvarkoje su juo. Bet pačiam kartais nesinori būti pabartam. Tik žinai, kad jeigu barėjas myli tave, tai jo barimas yra naudingas. Kartais aš vaikams sakau, tvarkykitės kambarius. Nepatinka jiems. Aš sakau, aš noriu tau paaiškinti, kodėl reiktų tvarkytis kambarius. Jeigu tu išmoksi susitvarkyti ir prisimti atsakomybę už tai, kas tau patikėta, paskui gyvenime tu mokėsi prisimti atsakomybę ir už tau patikėtus darbus, ir už tau patikėtus daiktus, už tau patikėtus talentus, tau patikėtą laiką, tau patikėtą valdžią. Jeigu tu išmoksi tai daryti, tai tavo gyvenimas bus labai sėkmingas, tu sukursi daug vertės, žmonėm tu patiksi, tu būsi atsakingas. Tai tau bus labai naudinga ir pirmieji žingsniai tai išmokti yra susitvarkyti savo daiktus. Tada vaikas pradeda mąstyti, okay, čia yra kažkokia dar gilesnė reikšmė. Jie dar nesupranta, jiem reikia vėl paaiškinti ir vėl su patirtim jie vis daugiau supras. Bet tada barimas yra toks paprastesnis, lengvesnis. Bet labai svarbu, kad vaikas būtų irgi pasiruošęs priimti pabarimą. Mes, kaip Dievo vaikai, irgi turim būti pasiruošę priimti pabarimą. Kartais Dievas mus nori pabarti. Toliau pataisyti. Irgi pasakyti, kur mes klystame. Ir kitas dar žodis, jie visi tokie man truputį susiję. Auklėti teisumui. Tai yra auklėti. Jis nori mus
išmokyti, parodyti mums, kaip mes turėtumėm gyventi. Kam? Kad Dievo žmogus taptų tobulas. Tobulas reiškia užbaigtas. Tobulas reiškia nebeturintis trūkumų. Tai yra, kad trūkumai yra sumažinti ir tu tampi tobulas, nebereikia nieko pridėti. Ir kai kurie, tarkim, meno kūriniai yra atrodo tobuli. Mona Lisa visi žinot, ar ne? Nėra labai daug menininkų, kurie atsistotų ir sakytų, geras portretas, bet daug dar ką reikia keisti. Vat jeigu aš tapyčiau, visai kitaip nutapyčiau. Ir nėra daug tų menininkų, kurie būtų pranokę. Pranokę padarė kažką daugiau negu Mona Lisa. Jis yra žinomas portretas daugelį. Ir kai kažkas yra tobula, niekas nebeina tobulinti. Yra Bacho kūriniai. Labai sudėtingi, kiek aš žinau, nors pats ne muzikantas. Bet nedaug yra kompozitorių šio laikinių, kurie atsiteitų ir sakytų, štai aš pataisyčiau Bachą. Nelabai daug kas pranoko jį. Ir tobulumas, pažiūrėkit, Dievas davė raštą, žodį, kad mus padarytų tobulais. Pasiruošusius kiekvienam geram darbui. Kam iš jūsų trūksta tobulumą? Ok. Alright. Mes daugam. Aš dvi rankas keliu. Trūksta tobulumo. Paulius sako, Dievo žodis yra duotas, mums jis yra įkvėptas pabarti, pataisyti, auklėti, kad mes taptumėm tobuli. Taigi, aš suprantu, kad turiu prie jo prieiti labai pagarbiai, suprasti, kad tai yra tokia ypatinga susitikimo vieta su Dievu. Čia yra vieta, kur Dievas gali tau ir man kalbėti. Ir jis nori tai daryti. Žiūrėkit, koks yra pavojus toj kokosiškoj bendruomenė. Jeigu taip sakytum, kokosas ir Biblija, kur yra problema? Fariziejai turėjo labai didelį švento rašto pažinimą. Daugelis iš jų netgi savo vaikus mokydavo ir jeigu jie norėdavo paruošti, tarkim, fariziejų, tai yra kuniga, 5 metų vaikai būdavo išmokomi visas pirmas 5 Biblijos knygas, 5 knygė mintinai. Įsivaizduojat? Kai tik vaikas pradėdavo kalbėti, jį pradėdavo mokyti ir kai kuriuos 5-6 metų vaikus jau mintinai išmokydavo švento rašto 5 knygų. Nerealu, ar ne? Kaip tėvai rūpindavo, tai buvo svarbus mokslas. Bet štai, ką Jėzus pasakė fariziejams. Jono Evangelija 5 skyrius 39 eilutė. Jis sako, jūs tyrinėjate raštus, nes manote, juose turi amžiną gyvenimą. O raštai liudija apie mane, bet jūs nenorite ateiti pas mane, kad turėtumėt amžiną gyvenimą. Tai labai svarbu. Jėzus sako, jūs skaitote šventą raštą, bet nematote, kad šventas raštas liudija apie mane ir jūs pas mane neteinate. Jūs galvojat, kad gyvenimas yra tuose raštuose, bet atmetat autorių, atmetat patį Dievo sūnų, bet kas atmeta mane, Jėzus toliau sakė, tas atmeta ir tėvą mane siuntusi. Dabar kaip krikščionims mums, kad mes netaptumėm tokia kokosiška bendruomenė arba žmonės, kurie žino raštą, jį išmoksta, studijuoja, bet nėra jo perkeisti, įmanoma iš tikrųjų tai pažinti Bibliją, bet visiškai nematyti, ką Dievas daro tavo gyvenime arba ką jis nori daryti. Aš pamenu, kai studijavau seminarijoje, tai aš per 1 metus baigiau 2 metų kursą. Paėmiau 2 gubai daugiau kreditų, paskaitų, negu kiti studentai. Buvau knygose įkritęs. Dirbau bibliotekoje, studijavau raštą, nes paskui man reikėjo laikyti 12 valandų egzaminą raštu. Tai ateini, tau duoda daug lapų, tuščių,
klausimus, tu turi pieštuką ir 12 valandų rašai be sustojimų. Per 2 dienas, 6 valandas ir 6. Ir aš atsimenu, aš tą egzaminą išlaikiau ir išlaikiau gerai. Ten tiek pažinimo buvo mano galvoj. Ir aš to nesigailiu, tai buvo gerai, bet mano viduj trūko gyvybės. Trūko maldos gyvenimo. Dažnai man reikdavo tiek daug išmokti, tiek daug perskaityti. Nebebuvo laiko, kada apmastyti. Tiesiog suvirškinti, tai leisti, kad tas žodis man kalbėtų ir pripildytų mane. Ar suprantamai kalbu, kad gali būti daug žinių galvoje, bet mažai tokio pokyčio ir net jėgos gyventi tuo žodžiu. Ir čia yra pavojus. Ir aš jaučiausi labai didelis fariziejus ir toks buvau. Iš tiesų kartais net patikdavo susiginčyti su kitu žmogum, kuris daug nežino ir jam taip išvartalioja taip viską. Ir aš žinodavau, kad aš galiu šventą raštą paimti ir ten apginti savo teologinius įsitikinimus. Kartais net patikdavo. Bet širdy aš visada bijojau tokio dalyko, kad netapčiau toks tuščias, skambantis, žvangantis simbolas. Daug žodžių išeina, bet gyvenime to visiškai nėra. Ir čia, kai mes kalbam apie tapimą panašių į Jėzų, mes negalim atskirti švento rašto skaitimo nuo buvimo su pačiu Jėzumi. Mes negalim atsitraukti nuo autoriaus. Mes negalim tiesiog prikišti savo protą, neleidžiant pakeisti mūsų širdies. Vienas iš rašto tokių žinovų ir tyrėjų, Hendriksas, jisai sakė, kad žodžio aiškinimas be pritaikymo yra abortas. Ta prasme, tai yra tarsi kažkas vertingo, tu aiškini tą žodį, perskaitai jį, gal net kitus pamokai, bet pats nepritaikai. Tai ta žodis kaip negimęs kūdikis yra. Jisai niekada netampa gyvybė, netampa kažko tokių svarbių, kas pasireikštų tavo gyvenime. Ir to mums reiktų pasisaugoti. Žodis jis turi būti pasodintas mūsų viduj. Žiūrėkai, koks vyksta procesas. Kartais Dievo žodis, jis neįkrenta iš karto į mūsų širdį. Man patinka toks, vėlgi, aš skaičiau rabinų mokslą, kaip jie interpretuoja žodžio tą įsisavinimą. Kad jeigu tavo prote yra Dievo žodžio pažinimas, tu skaitai žodžius, tu skaitai laiškus, skaitai evangelijas, daug ką tu atsimeni, kai kurias eilutes net mintinai tu žinai, jos įsivaizduokit, kad tai yra tavo širdis. Ir tu jas guldai ant širties paviršiaus ir tu jauti kartais, kad ta žodis dar nėra tavo. Jis yra toks svetimas, tai dar nėra tavo vertybės, jis nėra patapęs nuo tavo gyvenimo. Ir kartais būna tokie momentai, kai tavo širdis taip prasidaro ir ta žodis blumpt įkrenta į tavo širdį ir užsidaro. Ir tu supranti, kad tai yra ilgam laikui tavyje. Ta žodis įkrita ir jis jau yra kitoks. Dažnai krikščionėmis pirmieji žingsniai, kaip pavyzdį duosiu, Tėve mūsų malda, atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Paprasta, tu tą žodį išmokai ir kartai žmonės tarsi žirnius beria, ar ne? Jie žino tą maldelę, jie meldžiasi, gal net nuo vaikystės. Bet būna toks momentas, kada šventoji dvasia gali paimti, pradaryti ir taip, o, jeigu aš neatleisiu ir man neatleisiu, up. Ir tu supranti, kad tu nebegali neatleisti. Tu supranti, kad neatleisdamas, tu savo žaloji. Ir kai ta žodis įkrenta, štai žodis tapo gyvybė tavyje. Tu nebegali neatleisti. Ateina toks supratimas, kad ir tu esi netobulas, kad tu esi nuodėmingas,
kad ir jeigu tave pasvertų ant svarstyklių, tu būtum per lengvas, neturi tu to svorio. Ir tada, va, tokiu momentu tau lengviau pasidaro atleisti. Kita eilutė tau galbūt irgi krenta. Būkite gailestingi vieni kitiems, kaip ir Kristus jums buvo gailestingas. Atleiskit vieni kitiems, kaip ir Kristus jums atleido. Ir taip, vum, įkrenta. Ir kas ateina į gyvenimą? Ateina atleidimas. Tai pradeda keisti tavo santykį su kitais žmonėmis. Aš galvoju apie sutuoktinių gyvenimą. Santokai, manau, reikia labai dažnai atleisti. Ir vėl tas žodis, jeigu jis tampa gyvas, tu išmoksti atleisti vieną, kitą, antrą, trečią, ketvirtą kartą. O tu pradedi keistis, tas žodis pasidarė gyvas tavyje. Ir taip gal tu nežinai labai daug interpretavimo būdų šitų eilučių. Gal tu nežinai daug komentatorių, kaip jie aiškina šitą eilutę, bet tas žodis jau įkrito į tave. Ir tu moki atleisti, tą žodį jau tu pritaikai. Tada tu tampi panašesnis į Jėzų Kristų. Tave žavi Jėzaus Kristaus žodžiai pasakyti ant kryžiaus. Tėve, atleisk jam, nes jie nežino, ką daro. Man tie žodžiai labai dažnai taip krenta į galvą. Man buvo 19 metų, kai mane bažnyčia labai labai skaudina. Man labai skaudėjo. Ir tos eilutės, tėve, atleisk jam, nes jie nežino, ką daro. Aš melsdavau tokią maldą ir labai dažnai. Sakydavau, tėve, atleisk man, aš nežinau, ką darau. Aš nenoriu taip elgtis, bet aš taip pasielgiau. Ir būdavau melsdavau, sakydavau, Dieve, atleisk jiems arba jam, nes jis nežino, ką daro. Aš manau, jeigu jis suprastų, jis taip nesielgtų. Ir va, tas žodis, kuris patapo tokiu gyvų manyje, jis pradeda keisti mano elgesį. Ir tada tu esi ir pabartas, ir pamokytas, ir paauklėtas teisume, jau esi pasiruošęs kažkokiam geram darbui. Va, Dievo žodis turi tokią galią, tokią jėgą įsėsti mus. Bet reikia skirti laiko tam. Štai kokia vertybė, manau, būtų teisinga mums visiems. Noriu užmesti tavo atsakomybę ant tavo pečių. Aš manau, kad kaip tikintis tu turi būti atsakingas už savo dvasinį gyvenimą, už tas susitikimą su Dievu. Tai yra, kad tu turi išmokti save pamaitinti. Pamenu, kai mūsų vaikai buvo maži, kartais jie nenorėdavo valgyti ir tėveliai esą tai darė. Kai vaikas nenori valgyti, tai mes iškart sakydavom, žiūrėkit, čia oro uostas yra. Reikia padaryti kelią lėktuvui, kur nusileisti. O, kelią. Lėktuvas skrenda. Priskrendi prie burnos, tada lėktuvas turi įskristi. Įskrenda, suvalgi vieną šaukštelį. Esa darė tai, tėvai visi, ar ne? Jo, pasivažinėjai ir taip, kol tą lėkštę išvažinėjai, vaikas suvalgo. Įsivaizduok, jeigu taip 16-mečiai. Brangusis. Štai kotletukas, čia mašinytė, tavo burnelė yra garažas. Žiūrėk, kaip baisiai atrodo. Sėdi keli 16-mečiai tokie, žinai, paauglių prie stalo namuose, tėvelį, mamai, tėtis užsijėmė su prakaita. Ir važinėjai taip. Ir jie tokie pamaloninti. Nebenoriu. Nu, brangusis, dar vieną mašinytę, dar paskutinę mašinytę. Čia Ferraris, raudonas. Labai keistai, mes juokiamės. Nes tikrai komiškai atrodytų, sakytum, tėvai nesveiki, vaikai dar nesveikėsi. Bet greičiausiai tėvai dvigubai nesveiki, kad leido vaikams iki tokio lygio nusiristi. O bažnyčiai, o tikėjime, labai lengva ateiti ir, tarkim, sekmadienis yra vienintelė vieta, kur tave kažkas pamaitina. Aš galvoju, sekmadienis yra gera vieta būti pamaitintu. Bet jeigu tai vienintelė vieta, ir pasakysiu jums atvirai, pamokslų aš klausaus nemažai, man pastoviai reikia pamokslų, aš klausaus įvairių, turiu savo mėgstamus pamokslininkus,
Ir kiekvieną savaitę stengiuosi klausyti pamokslus, skaityti knygas. Bet pasakysiu man, kas yra svarbiausia. Aš kai atsisėdu su šventu raštu ir paprašau, kad Dievas man kalbėtų, dažnai tai yra reikšmingiausios akimirkos mano gyvenime. Kada pats Dievas savo žodžiu kažką man pasako, man tai yra labai brangu. Yra buvę momentų, kur aš pamenu, 6 valandas galbūt skaičiau Jokūbo laišką. Ne kiekviena diena tokia būna. Bet buvo, aš pamenu, prasidėjo viskas nuo to, kad reikėjo mokytis ruoštis egzaminui. Mokyklai. Tai aš galvojau, nesiruošiu egzaminą, geriau Bibliją paskaitysiu. Tai taip viskas prasidėjo. Aš atsiverčiau ir pradėjau skaityti Jokūbo laišką. Ir ten po pirmų kelių eilučių apsižliumbiau. Įvyko malda, atgaila tokia. Sugalvoju, skaitysiu toliau. Vėl perskaičiau kelias eilutes. Ir vėl man tai prabilo, kad aš buvau tokiam apmąstymė, tokiam džiaugsme. Sakau, 6 valandas, kokie skaičiau tą laišką. Išgyvenau tikrą katarsį. Buvo susitikimas su Dievu, atgaila, apsivalymas, įkvėpimas. Bet labiausiai, kas sielą patenkina, ta žinojimas, kad aš susitikau su Viešpačiu. Kada tu išgyveni, kai Viešpats tau prabyla ir tie žodžiai tau suskamba širdy, kai yra tas rezonansas toks, kažkas suvirpa, tai yra labai brangu. Mes kaip tikintis turim būti pasiruošę o taip gyventi ir praktikuoti tai dažnai. Brangiai, kad išgyventumėm tokius momentus, manau, didelė užduotis yra mums sustoti. Šiandien labiau negu kad anksčiau, manau, reikia ir noriu jūs paraginti ir pabarti galbūt, sustoti tame bėgime per gyvenimą ir skirti laiko apmąstymą, skirti laiko su šventu raštu. Kuo tu greičiau bėgi, to ilgesnį laiko tau reiks sustoti. Yra ta inercija. Kada tu bėgi ir gal aš kalbu ne apie fizinį bėgimą, bet apie vidinį bėgimą, ar ne? Kai tu bėgi, tavo protas vieną sprendimą, kitą sprendimą darai, trečią, visur sprendimai. Mamos mažus vaikus auginat, jūs jaučiatės, kad visą laiką bėgat, visą laiką kažką prižiūrit. Iš tikrųjų, kas versle kokie mes esat, arba daug atsakomybių nešat, tu jauti, kad bėgi. Kas nepritekliui gyvenat, visą laiką kartais apie pinigus galvoja ir bėgi. Reikia sustoti. Tam, kad sustotum, kuo greitesnis bėgimas, to ilgesnio laiko reikia sustoti. Bet kai sustoji ir esi šventam rašte, va čia Dievas gali tave ir pamokyti, ir pabarti, ir pataisyti, ir auklėti teisume, kad tu būtum pasiruošęs. Tas laikas niekada nebus išvaistytas. Aš tau garantuoju. Jis yra labai kokybiškas. Laikas yra labai brangus. Jis tampa neįkainuojamas, nes per jį yra tikrieji pokyčiai. Ir be švento rašto, be jo autoriteto mes negalim pasikeisti. Todėl turim skirti laiką, turim sustoti. Kas iš jūsų nesat to darę, esat jauni, duosiu labai paprastą tokią formulę praktiškai. Kas jau tikintis, jūs galbūt naudojat įvairiausius būdus, bet štai paprastas būdas, kaip studijuoti Bibliją. 4 punkteliai. Kai pradedi, pradėk nuo maldos. Pirmas dalykas, sustoti, pradėti nuo maldos. Paprašyk, kad Kristus aplankytų tave, kad Kristus prieitų prie tavęs, kad jis kalbėtų tau. O tas nurimimas, kartais, vėlgi praktiškai kalbant, kartais atsisėdi ramiai sautiesiai, aš kartais tiesiog kvėpuoju ramiai, kartais net apie nemastau per daug, bet sutelkiu dėmesį ne tik kvėpavimą. Aš nekalbu apie rytų meditaciją, kad reikia neutralizuoti protą, ne apie tai, bet kartais, kad protas nurimtų,
Tau reikia sulėtėti, kūnas turi sulėtėti. Pradedi kažkaip reguliariai, paprastai kvėpuoti. Dažnai turi išsijungti telefoną. Dažnai užsikemš ausis. Turiu kamštukus tokius. Čik, užsikemš. Aš girdžiu tada savo kvėpavimą. Man yra ramiau. Aš perskaitau tada kažkokį tai raštą ištrauką. Ir pradedu apie tai mąstyti. Pripildau protą tuo. Antras dalykas vat, yra skaityti visą knygą arba laišką. Geriausiai, kad suprastum šventą raštą, turi perskaityti tokiais, nu, galbūt didesnį atstumą, geriausiai nuo pradžių iki galo perskaityti. Kartais, manau, verta netgi paskirti kokį vakarą savaitę, kada tu perskaitai visą, tarkim, evangeliją, vieną kokią evangeliją pagal matą, tokiu vienu prisėdimu. Arba atsimė kokie, paėmė perskaitę apreiškimo knygą. Jis sukuria kažkokį tą jausmą, nes švento rašto skaitimas, kada jis yra ilgesnis, jisai tau nu, leidžia daugiau pavalgyti. Aš prilyginu kartais rašto skaitimą ir kaip filmo žiūrėjimą. Įsivaizduok, jeigu tu filmą žiūrėtum iš kokių 17 kartų. Ta pati filmą. Aš kartą žiūrėjau filmą, jis taip trukinėjo. Ir kadangi keliavau, jis trukinėjo, pasirinkimo kito nebuvo. Tai taip pažiūri 5 minutės, paskui laukia, kraunas. Ai, labai kraunas ilgai. Paskui vėl žiūri 5 minutės, paskui vėl jis kraunas. Ah. Ir tu išsiblaškai labai. Bet jeigu visą filmą žiūri, tu apmastai ar ne, reflektuoji, pilną tą vaizdą gaunim, taip ir su skaitimu, švento rašto, yra gerai perskaityti visą atkarpą. Bet jeigu neturi daug laiko, trečias dalykas, jeigu skaitai tik ištrauką, visada pažiūrėk kontekstą. Kodėl? Tam, kad nenuklystum kažkur, neprisigalvotum. Yra krikščionis, kurie jauni, jie sako, viešpatie kalbėk man taip. Mūsų pažįstamas Gregas toks, kuris čia yra buvęs, sako, man gimė anūkė pirmoji ir jos vardas yra toks, na gimė tokia ir tokia diena ir jos vardą jai parinko pagal kažkokią Biblijos tenais knygą ir jam tokia graži labai eilutė iškrito. Ir tu ten esi pasaulio džiaugsmas, tu tenais ta, ir jei ten sugalvoji antrą vardą, taip gražiai gaus, galvoju, reikia ir man Miranda patikrinti, vat mūsų dukrytė jauniausia, pažiūrėsiu, Miranda, Mare, Morkaus evangelija, gimė 9.11, atsiverčiu Morkaus 9.11 ir ten pasakyta vos ne angių išperas, kažkaip farizė, negalim niekaip pritaikyti, galvoju, gal dukrai duosi, žinai, tokią Biblijos rašto vietą, kur eis per gyvenimą ir bus kaip kelrodė, tokia, žinai, žvaigždė. Ir kad mes į tokias kvailystės nenueitam, kartais krikščionis irgi taip labai jau bado to pirštu, viešpatie kalbėk man, skirtis ar nesiskirti. Taip. Nedaryk taip. Geriau suprasti, ką Dievas iš tiesų nori mums pasakyti. Ir štai keli 5 klausimai. Ketvirtas dalykas, kai skaitai, užduok šitos klausimus. Kas rašo, kas yra autorius to laiško, psalmo, kam rašo, kas yra ta auditorija, ką nori pasakyti tai auditorijai, ką tai sako man ir kaip aš galiu tai pritaikyti savo gyvenime. Tai yra toks paprasčiausias, elementariausias būdas. Užsirašyk tos, bet manau, kad tu gali suprasti. Čia yra toks apsisaugojimo būdas, kad nenugrybautum, kad nenukeliautum kažkur per toli. Kas rašo? Ir dažniausiai laiškuose tu gali paskaityti, tenais yra arba pasakyta Luko evangelija, tu žinai, kad Lukas rašo, arba koks Paulius rašo, tada jis pasirašo. Paulius rašo, Timotiejus ir Silas, visi trys autoriai, jie rašo tą laišką, kam? Tesalonikos bažnyčiai. Toliau, jeigu tu studijuotum, gali eiti ir iki kitų dalykų, pažiūrėti, koks istorinis kontekstas, kodėl jis rašo, kokiu laikmečiu rašo. Tai yra įdomiau, labiau suprasi,
Bet netgi jeigu to nedarysi, tu pradedi nuo maldos, perskaitai arba visą laišką, arba pamatai kontekstą ir tada sakai, ką tai, kam, kas rašo, kam rašo, ką sako tai auditorijai, ką sako Filipų bažnyčiai, tarkim. Bet paskui užduodi kitą klausimą ir čia reikia, Dieve, ką tu man nori pasakyti? Ką tu tuo nori man pasakyti, kai sako visuomet džiaukitės? Ir tu tada užduodi, ką tu Dieve nori man pasakyti. Ir jeigu tu būni maldoje tokiam apmąstym, gal pala, iš tikrųjų, visuomet džiaugtis, tu pradedi pokalbį su Dievu, sakai, pala, aš nemoku džiaugtis, oi, kiek man džiaugsmo trūksta. Kodėl jis sako, visuomet melskitės, viskuo džiaukitės, už viską dėkokite. Ir tu pradedi skaityti tokias vietas ir sakai, ką tai man sako ir kaip man tai pritaikyti. Aš esu bandęs įvairių dalykų, įsivedi savo žadintuvą ir jisai ten žadintuvas sučirškia tau kas valandą ir taip džiaugis. Ups, jo. Ir eini kartais per dieną tiesiog su žadintuvu, esu ir taip daręs. Bet tai kyla iš to, kad tu apmastai, kaip tau pritaikyti tą žodį. Nes aš užmirštu džiaugtis, aš užmirštu už viską dėkui, aš užmirštu melstis. Taigi, norėjau ir tokią praktinę dalį pridėti prie to. Bet čia kaip brangiai, pagrindinis dalykas, kad mes netaptumėm veidmainiai, yra žiūrėti, kaip pritaikyti tą raštą. Ir jeigu tu jau esi kažkokiam teologiniam ginčia ir tu ten pjaunis, tai jums reikia sustoti ir pasakyti, geriau pažiūrėkim, kaip mums sekas gyventi krikščionišką gyvenimą. Kur yra sunkumai ir trūkumai? Kodėl aš čia pykstu su to, negerbi to, tavo gyvenime vaisiai netokie, nors tu labai daug raštų žinai ir visiems cituoji. Pala, gal nusileiskim į tą asmeninį lygį. Čia dažniausiai viskas ir baigėsi. Sukyla arba pyktis ir ta žmogus pabėga, arba prasideda tokia atgaila. Ir tu žiūri, kad esat labai arti. Suprantat, ar ne, kad galima būti labai kokosišku. Va, mano paraginimas, manau ir švento Dievo žodžio pamokymas mums yra, kad mes būtumėm su Dievu ir leistumėm laiką. Brangiai, lenktyniaukim vieną su kitu tuo apreiškimu, tuo žodžio skaitimu, įkvėpkim vienas kitą. Studijuok, skaityk, dalinkis taip, kad tavo brolius sesės įkvėptų. Gerai? Noriu, kad dabar pasimelstumėm ir kad viešpats tuos žodžius užtvirtintų mūsų širdį. Ir taip pat labai norėčiau, gal atsistokim visi. Ir žinot, dėl ko dar norėčiau paprašyti jūsų prisijungti melsės už Ukrainą. Jūs turbūt naujienas irgi žiūrite, sekate tuos įvykius. Kartais blogis taip įsigalėja, kad geri žmonės daro labai blogus dalykus. Netgi geri žmonės kartais per karą, per konfliktus, kartais patys bjauriausi dalykai išlenda iš žmogaus. Ir kad suvaldyti tą pyktį, suvaldyti neatleidimą ir kitus dalykus reikia kartais tikrai Dievo pagalbos. Taigi, užtarkim gerai mūsų kaimynus. Viešpatie, tavo žodis yra šventas ir įkvėptas.